Treneri, vėlgi jūsų karjera yra šiek tiek kitokia ir įdomi tuo, kad jūs jau dirbate treneriu pusę savo gyvenimo. Skamba labai įspūdingai, bet kaip 18-metis Giedrius Žibėnas tapo krepšinio treneriu? Buvo meilė krepšiniui, buvo pirmas sezonas, pirmas mano studijavimo sezonas Kūno kultūros akademijoje tuometinėje. Ir aš ten sutikau vieną iš savo lektorių, kuris buvo prieš tai mano krepšinio treneris. Ir jisai pasiūlė man pasijungti darbuojantis su vaikais, nes jisai turėjo ir lektoriaus darbą, ir darbą vaikų krepšinio mokykloje. Nespėjo, todėl pasiprašė manęs padėti. Taip ir prasidėjo viskas nuo vaikų. Kokį jausmą jums tai kelia kaip vyriausiajam treneriui na, 10 pergalių iš eilės? Ar tikėjotės tokio rezultato? Tai aišku tikėjomės. 10 pergalių nėra pasiekti lengva bet kurioj lygoj. Ir norim tą seriją tęst, nes tikrai mentalitetą kažkiek išsiugdę jau esam ir norim žiūrėti tik tai sekančias rungtynes. Stengiamės tas praėjusias rungtynes pamiršti ir žiūrėti tik į priekį. O jums kaip vyriausiajam treneriui šiame poste prabėgo jau daugiau negu mėnuo, beveik 2 mėnesiai, tai ar per šį laiką spėjot pastebėti, ar keičiasi komandos charakteris nuo buvusio brandolio, jeigu žiūrėti? Šitoj komandoj charakteris žaidėjo, aš kai atėjau rugpjūčio mėnesį, iškart matėsi, kad žaidėjų charakteris yra teisingas. Visų pirma, ką aš turėčiau paminėti. Antras dalykas, treneris profesionalioj komandoj charakterių per daug nepakeis. Taip, galbūt formuojantis asmenybei vaikų amžyje tu gali tą įtakot, bet profesionaliam sporte charakterio tu neištreniruosi, o ryto žaidėjų charakteris yra labai viskas ok su juo ir čia mes problemų neturėjom visą sezoną. Charakterio galbūt negali pakeisti, bet galite pakeisti komandos braižą, tai ar braižas keičiasi iš esmės? Gal pradėkim nuo treniruočių, mes dramatiškai sumažinom apimtį treniruočių, ko pasiekoje automatiškai keičiasi mūsų braižas gynyboje, mes galim žymiai energingiau dirbti darbuotis gynyboje. Ir tas, manau, atsispindi rezultatuose. Kol kas gal nėra to pastovumo, to, ko norėtųsi, bet jo mes ieškom. O kas jūsų akimis, vėlgi prabėgus beveik 2 mėnesiam, buvo galbūt sunkiausia perimant komandos vairą, kai komandos atkarpa buvo sunkoka? Sunku nebuvo. Tikrai sąžingai galiu pasakyti, nes žaidėjai labai priėmė pozityviai. Iškart jaučiau palaikymą iš jų, tiek iš žaidėjų, tiek iš administracijos. Tiek iš klubo vadybos, tai todėl buvo lengva. Taip pat labai greit susidirbom su visais treneriais. Labai didelę įtaką šitam rezultatui duoda Georgijos, taip pat Gustas, taip pat Tadas. Labai lengvai mes su jais susidirbom ir dėl to mes turim tokį dabar rezultatą. Kas sunkiausia buvo? Sunkiausia buvo momentas, kai pirmas rungtynės žaidėm su Neptūnu, nepilnos sudėties, toli gražu nepilnos sudėties ir dar antrą rungtynių minutę traumą gavo pagrindinis didelis Martynas Echodas. Tai sunkiausia buvo tos pirmos kelios savaitės, kai teko kažkokią naujovę liktai norisi įdėti, bet tu neturi pilnos sudėties ir mes esam labai, labai limituoti žaisdami ne savo pozicijose. Kalbėjote apie pasitikėjimą iš administracijos ir žaidėjų, tai jums pačiam, Giedriau, nebuvo netikėta, kad tapot vyriausiu treneriu? Galbūt labiau netikėta buvo gaut pasiūlymą grįžti atgal į Lietuvą prieš sezoną. O kai jau atvyksti į rytą, kai jau tas buvo pralaimėjimų tokia serija, jau tu buvai bet kam pasiruošęs. Tu jau tave save nusistatai taip, kad tu esi viskam pasiruošęs ir kaip bus taip, ir kaip paskyrė vyr trenerių. Tiesiog reikėjo greit imtis darbo ir nebuvo kažkada laiko papildomą galvoti apie emocijas kažkas papildomas. Būtent paminėjot ir grįžimą į Lietuvą, tai esat savo karjerą dirbęs ir Lenkijoje, ir Estijoje, ir Danijoje, ir Italijoje, ir Irane, ir Indonezijoje. Tai kuri galbūt šalis dabar nusistovėjo šiek tiek laiko paliko geriausią įspūdį ir kuri galbūt blogiausią įspūdį? Apie šalį kaip apie šalį aš negaliu sakyti blogai labai nei apie vieną, nes kiekviena savo turi specialumą. Paprasčiausiai blogiausios sąlygos tai buvo Danijoje, nes gyvenimo sąlygos buvo silpnesnės ir transporto sąlygos silpnesnės, bet negaliu nieko blogo pasakyti apie tą šalį, vis tiek tai yra šalis, kuri yra viena iš laimingiausių tautų pasaulyje. O geriausias sąlygas gyvenimo ir visame kame tikrai turėjau vienareikšmiškai Indonezijoje. O šalis didžiausia įspūdį iki šiol dienų net neslepiu, draugai mano artimi žino, kad tai yra Italija.
Džiaugiuosi, kad teko tenai padirbėti sezoną, ypač dėl to, kad tai buvo pietų Italija, kas tikrai skiriasi nuo šiaurės. Tas visas jų lėtas gyvenimo stilius, maistas, kultūra, žmonės labai atviri, šilti ir pozityvus. Tai tas paliko neišdildomus įspūdžius, o visos kitos šalys savitos ir tam pačiam Irane tikrai gamta yra nuostabi, atmosfera irgi viskas yra labai gerai, labai gražiai. Toj pačioj Lenkijoje irgi atrodo netoli nuo mūsų, bet kažkas kitaip. Estija irgi paliko gerą įspūdį. Apie šalis visas galiu tik tai teigiamai atsiliepti. O kalbant apie jūsų patirtį sukauptą treniruojant komandas, ar buvo tokių žaidėjų komandoje bent kartą gyvenime, su kuriais negalėjot rasti visiškai jokios bendros kalbos? Tokių žaidėjų... Jeigu toks žaidėjas yra komandoje, kurio ego yra aukščiau negu komanda, kaip komanda, tu turi paprasčiausiai su juo išsiskirti. Ir teko tokius žaidėjus kelis turėti. Ir jeigu taip iš patirties šnekant, reikėjo su jais išsiskirti žymiai greičiau. Nes mano nuomonė, kad vienas žaidėjas suburt, padaryt komandos jis negali, bet vienas žaidėjas gali komandą sugriauti. Tai tas yra faktas ir džiaugiuosi tokią patirtį turėjęs ir stengiuosi to išvengti ateityje. Treneri, ar galėtumėte išrinkti dažniausią savo frazę, kurią girdi jūsų auklėtiniai treniruočių metu? Gynyboje turbūt būtų... Gynyboje turbūt būtų to neužteks. It's not enough. Won't be enough, tai čia to tikrai dažnai sakau, arba aktyvios rankos. O polime tai turbūt ekstra pasas, arba ėjimas ant lentos. Ačiū. Ačiū Jums. Ačiū.